Ne, dar daugiau leisk. Man reikia atleisti visai dabar. Lėtai, lėtai, daugiau. Daugiau. Neskauda? Ką? Neskubėk. Kairė koja atsilieka. Šita atsilieka. Neskubėk ir tolyn. Iš lėto. Leis daugiau. Iš lėto kelk. Kairė dreba. Juokiasi. Gerai. Iš lėto. 20 kartų padaryk. Neskubėk. Gerai, dar daugiau. Per mažai. Ten rankom tenai yra paimti, pažiūrėk. Buvo šitie yra, jo.